Aš jau čia apsisprendžiau gana tvirtai. Prašo grįžti, prašo gelbėti partiją ir sakyti, nu vat kažkaip. Nustebindamas net ilgamečius bendražygius, Viktoras Uspaskichas pasitraukė iš darbo partijos pirmininko posto. Pasitraukti nuo partijos vairo lengviau nei pasitraukti iš Rusijos. Ten Uspaskichas valdo du didelius prekybos centrus su viešbučiais ir kino teatrais. Šio verslo politikas išsižadėti neketina. Deklaruodamas paramą Ukrainai, Uspaskichas valdo verslus, finansuojamus Rusijos biudžeto, sankcijų sąrašuose esančių bankų ir su Rusijos oligarchais susijusių įmonių. Nereiškia, kad palangos teikiama pagalba yra svarbesnė už kitų. Eikit jūs, nahi. Siena kelis mėnesius sekė Uspaskicho pėtsakais Rusijoje. Ten radome ne tik Kremliui artimus pajamų šaltinius, bet ir slaptą Uspaskichų šeimos kasą, per kurią į Rusiją tyliai iškeliavo milžiniški pinigai. Verslas Rusijoje, kurio Uspaskichas taip nenori išsižadėti, pastatytas juodosios buhalterijos bylos šešėlyje. Ten aptikome neaiškios kilmės milijonus, finansinės aferos tyrime figuravusią įmonę ir dar keliasdešimt milijonų, pastaraisiais metais nuplaukusių iš Lietuvos į Rusiją, apsieinant be didesnių mokesčių mūsų valstybei. Labai gerai, kad nerandat, ne viską turi būti jums prieinama. O rinkėjams? O rinkėjams viską prieinama. Nu, tai žinokit, aš irgi rinkėjas, balso teisę turiu. Nu, jūs už mane nebalsuojat, todėl jums nėra ką pergyventi. Du 2006 metų gegužę teisėsaugos pareigūnai užgriuvo darbo partijos būstinę. Įtariant, kad partija turi slaptą, niekur neapskaitytą kasą, paimta krūva dokumentų, keletui partijos narių pareikšti įtarimai. Taip prasidėjo juodosios buhalterijos byla, tapusi nuolatine Viktoro Uspaskicho politinės karjeros palydove. Pats Uspaskichas netrukus pabėgo į Rusiją ir pasiprašė prieglobščio. Kad tai buvo pabėgimas, pats politikas neigia, nors buvo paskelbta net tarptautinė jo paieška. 2007 metų rugsėjį Uspaskichas grįžo ir buvo pasitiktas antrankiais. Netrukus politikas pradėjo minti teismų slenksčius, kartu su kitais veikėjais iš darbo partijos elito. Keletą metų besitęsusioje byloje Uspaskichas garsiai kalbėjo apie politinį susidorojimą. Iš vis byloje nėra, mane nėra jokių mano parašų, jokių paimų pinigų arba pardavimo ar dar kažką. Na tiesiog aš tai darbo partijos pirmininkas, tai jau iš karto nusikaltėlis. Tuo pat metu jis tyliai vystė verslą Rusijoje. Šio verslo pėdsakai mus atvedė iki Rusijoje išdygusių prekybos centrų, viešbučių ir kino teatrų. O taip pat prie įmonės Kipre, įsteigtos juodosios buhalterijos skandalo išvakarėse. Ir per sunkiai suvokiamas operacijas pumpavusios pinigus į Rusiją. Panašias operacijas, tik apsieinant be stotelės Kipre, Uspaskichų šeimos verslai vykdė ir pastaraisiais metais. Taip keliasdešimt milijonų eurų nukeliavo į Rusiją. Lietuvos biudžetui sumokant tik simbolinius mokesčius nuo milžiniškų pelnų. Galiausiai, rusiškas verslas naudojamas ir naujai politiko aistrai – apartamentams Tailande. Tiek šių, tiek daugelio kitų savo rusiško verslo aspektų politikas detalizuoti nenori. Apie mano gyvenimą, apie mano verslą su jumis tikrai neturi norą kalbėti. Darbo partijos byla Viktoro Uspaskicho neeliminavo iš politikos. Lydimas teisėsaugos kaltinimų ir mindamas teismų slenksčius, politikas sėkmingai dalyvavo rinkimuose ir buvo išrinktas tiek į Seimą, tiek į Europos parlamentą. Kaip ir visi kandidatai, Uspaskichas privalėjo deklaruoti savo turtą ir rinkėjams pateikti savo valdomų įmonių sąrašą. Taip jis ir padarė. Tik vieną įmonę jis galbūt pamiršo. Mūsų surinkti duomenys rodo, kad Uspaskichas kontroliavo Rusijoje veikusią bendrovę pavadinimu Sirijus. Kada tiksliai jis tapo šio verslo šeimininku, neaišku. Panašu, kad Sirijų Uspaskichas valdė iki 2008 metų Liepos, kuomet įmonę perleido mažai žinomai moteriai iš Rusijos. Tiesa, perleido ne taip ir ilgam, bet prie to dar sugrįšime. Į rusišką Sirijų išskrido 14 milijonų eurų, sukauptų slaptoje Uspaskichų šeimos kasoje. Taip ši įmonė tapo pamatais, ant kurių išdygo Uspaskicho rusiško verslo imperija. Du prekybos centrai su viešbučiais, kino teatrais ir klientais, vedančiais į tarptautinius sankcijų sąrašus. 2006 metų gegužės vidurys darbo partijos patriarchui buvo kupinas veiksmo.
Tuomet per vieną savaitę nutiko net 3 svarbūs įvykiai. Apie 2 iš jų sužinojo visa Lietuva. Apie 3 nežinojo beveik niekas. Tos savaitės trečiadienį, remiantis žvalgybos medžiaga, nutarta pradėti ikiteisminį tyrimą dėl Darbo partijos juodosios buhalterijos. Tos pat savaitės penktadienį partijos būstinę užgriuvo teisėsaugos pareigūnai. Ir ne vienas iš šių 2 įvykių nebuvo pirmas. Nes tos pat savaitės pirmadienį, kelios dienos iki juodosios buhalterijos bylą pradėjusių teisėsaugos veiksmų, Kipre tyliai atsirado nauja įmonė. 2 dienos iki ikiteisminio tyrimo starto, su Rusijos elitu siejama Kipro kontora KPM Consulting įsteigė bendrovę Gravel Investments. Vėliau, 2008 m. sausį, įmonės savininke tapo mažai kam girdėta Jekaterina Borisova iš Urtomos, Uspaskicho gimtojo miesto Rusijoje. Dar po 1,5 metų įmonę iš Borisovos perėmė kita Kipro bendrovė Kipor Trading. Ja, kaip ir Gravel Investments, įsteigė Kipro kontora KPM Consulting. O 2009 m. rugpjūtį vieninteliu šio verslo savininku tapo Eduardas Uspaskichas, Viktoro Uspaskicho sūnus iš pirmos santuokos. Eduardui Uspaskichui tuomet buvo 21. Jau netrukus studento amžiaus verslininkas galėjo pasigirti labai dideliais pinigais. Visos Gravel Investments finansų istorijos atkurti nepavyko, bet iš dokumentų, kuriuos pavyko gauti, sužinojome, kad jau 2010 metais šioje įmonėje buvo turto už 23 milijonus dolerių. Didžioji šio turto dalis tais pačiais metais iškeliavo į Rusiją. Iš finansinių dokumentų matyti, kad didelius pinigus Gravel Investments skolino jau minėtai Rusijos įmonei Sirius. Jie tuo metu kontroliavo mažai kam girdėtą Rusijos pilietę Nina Koretiną. Bet paskolintų pinigų Kipro įmonė susigražint nepanoro. Pinigai taip ir liko Rusijoje. O netrukus sugrįžo ir Viktoras. 15 milijonų dolerių Kipro įmonės paskolintų rusiškai kompanijai Sirius buvo konvertuoti į 15% Sirijaus akcijų. Tai įvyko 2010 m. gruodžio 31 dieną. Praėjus vos daugiau nei mėnesiui, Sirijaus kontrolinio akcijų paketo savininku vėl tapo Viktoras Uspaskichas. O įdomiausia tai, kad 15 milijonų į Sirijų išskrido prasilenkiant su verslo logikos planeta. Atlikus nepriklausomą vertinimą, nustatyta, kad Kipro įmonės įsigytos Sirijaus akcijos buvo vertos kiek daugiau nei milijono dolerių. 12 kartų mažiau nei sumokėjo Gravel Investments. Taip Kipro įmonė savo valia patyrė 14 milijonų dolerių nuostolį. Kokia į Sirijų išskridusių milijonų kilmė, dokumentai nepasako. Nepasako ir pats Viktoras. Jeigu aš Kipro kompanijos neturėjau jūs turi, kodėl jūs mane klausė? Na, tas Kipro kompanijos savininkas buvo jūsų sūnus, kuris vadovavo ir vis dar vadovauja jūsų verslui Rusijoje. Nu ir ką. O gal žinot, iš kokia yra pinigų kilmė Gravel Investments? Sūnus yra pilnametis, visiškai žmogus, pats atsakingas už savo veiksmus. Aš džiaugiuosi, kad jam neblogai sekasi, todėl kur čia, kokia yra problema, nežinau. Super nuostolinga investicija į Sirijų – ne vienintelė įdomi Gravel Investments operacija. Į Uspaskicho sūnui priklausančią įmonę galimai iškeliavo ir nemaži pinigai, siejami su vienos didžiausių Lietuvos kredito unijų žlugimu. 2012 m. gruodis. Skandalingai žlugus nacionaliniai kredito unijai, teismas leidžia suimti jos vadovus. Vienas suimtųjų – darbietis Žilvinas Putramentas. Tais pačiais metais su Uspaskichu kandidatavęs į Seimą. Netrukus unijos žlugimo pėdsakai atvedė ir iki paties Uspaskicho. 2010 m. prieš investuojant į Sirijų, Uspaskicho sūnaus valdoma Gravel Investments tapo Uspaskicho verslo flagmano – koncerno Vikonda akcininkė. Kipro įmonės dokumentai rodo, kad ši investicija jai atsiejo tik 100 tūkstančių eurų. 2012 m. Kipro bendrovė pardavė Vikondos akcijas už kur kas įspūdingesnę sumą – beveik 6 milijonus eurų. Teisėsauga įtarė, kad sandoris buvo finansuojamas nacionalinės kredito unijos skolintomis lėšomis. FNTT patvirtino, kad unijos skolintų pinigų kelionės į Uspaskicho sūnaus verslą Kipre buvo tiriamos. Tačiau teismui perduotoje baudžiamojoje byloje šie epizodai nefigūruoja.
Dėl nacionalinės kredito unijos žlugimo į teisiamųjų suolą sėdo buvęs darbietis Žilvinas Putramentas. Dėl operacijų, galimai išvedusių didelius pinigus į Uspaskicho sūnaus verslą, įtarimai nepareikšti niekam. Atskausite su jėmimą. Aštesnės instancijos atskausite. Darbo partijos bylai artėjant prie atomazgos, vienas turtingiausių Lietuvos politikų smarkiai nuskurdo. 2013 metais Viktoras Uspaskichas beveik visus savo verslus Lietuvoje išdalijo vaikams. Rusijoje tai vyko dar anksčiau. Nekartą minėta bendrovė Sirius, į kurią keliavo Gravel Investments milijonai, Uspaskichas 2011 metais atidavė Julijai ir Eduardui. Dviem savo vaikams iš pirmos santokos. Sirius laipsniškai nunyko, bet tapo pamatais dabartiniam Uspaskichų šeimos verslui. Sveiki atvykę į Vikondą. Nekėdainiuose, Rusijoje. Uspaskichų šeima keletą metų vystė investicinius projektus, kurie pavirto dviem dideliais prekybos centrais – Rybinske ir Koriažmoje. Apie šiuos verslus, jų klientus ir ryšius su Rusijos biudžetu dar pakalbėsime. Bet pirmiausiai pakalbėkime apie pinigus, iš kurių šie verslai išdygo. Prekybos ir pramogų kompleksus vysto dvi Uspaskichų šeimos įmonės Rusijoje – Vikonda ir Vikonda Development. Į šiuos verslus Uspaskichų šeima nukreipė apie 40 milijonų eurų, atkeliavusių iš Lietuvos. Ir nors tai buvo Lietuvoje uždirbti pelnai, valstybė gavo tik simbolinę dalį įprastinio pelno mokesčio. Vikondos pavadinimas žinomas daugeliui. Mažiau girdėtas pavadinimas – Kėdainiuose registruota bendrovė Edvervita. Vos kelis darbuotojus turinti įmonę per pastarąjį dešimtmetį uždirbo milžiniškus pelnus. Didelę dalį šių pinigų ji nukreipė į Rusiją. Iš pradžių teikiant paskolas, o vėliau jas konvertuojant į rusiško verslo akcijas. Panašiai kaip prieš beveik 12 metų darė mįslinga įmonė iš Kipro. Edvervita negali pasigirti nei darbuotojų gausa, nei gamybiniais pajėgumais. Didžiausias įmonės turtas ilgą laiką buvo kitų verslų akcijos. Pavyzdžiui, tokiose įmonėse kaip Vikondos koncernas ar Krekenavos agrofirma. Edvervita šiuos verslus laipsniškai pardavinėjo, uždirbdama didelius pelnus. Įmonės finansiniai dokumentai rodo, kad didelė dalis pelnų keliavo į Rusiją. 2016 metais rusiškai Vikonda Development skolinti milijonai buvo konvertuoti į akcijas. Panašiai, kaip tai vyko su Kipro įmonės investicija į rusišką Sirijų. Edvervitos finansiniuose dokumentuose investicija į 40 procentų rusiškos Vikonda Development akcijų įvertinta nekuklia 17 milijonų eurų suma. Ir tai dar ne viskas. 2018 metais Edvervita investicijas padidino dar 3 milijonais, įsigydama beveik 10 procentų rusiškos įmonės akcijų. O dabar Edvervita kontroliuoja beveik 80 procentų. Investicijų vertė arti 30 milijonų eurų. Ir tai dar ne viskas. Edvervita Rusijos įmonei Vikonda yra suteikusi paskolų už 11,5 milijono eurų. Taigi iš viso Uspaskichų šeima pastaraisiais metais iš Lietuvos į Rusiją išvedė apie 40 milijonų. Ir nors tai buvo pinigai gauti iš pelningos veiklos, pelno mokesčio eilutėje tai beveik neatsispindėjo. Per pastaruosius 6 metus Edvervita uždirbo daugiau nei 54 milijonus eurų pelno. Per tą laiką sumokėtas pelno mokestis nesiekia nei milijono. Jei įprastas pelno mokesčio tarifas 15 procentų, Edvervitos sumokėtas pelno mokestis tesudaro 1,5 procento. Ir panašu, kad tai visiškai legalu. Yra įtvirtinta konkreti lengvata. Ir esminės dvi sąlygos yra tai, kad toks akcijų paketas, tai yra 10 procentų ir daugiau, turi būti išlaikomas 2 metus ir daugiau. Jeigu yra tenkinamos šios dvi sąlygos, pagal įstatymo raidą toks akcijų paketas yra neapmokestinamas pelno mokesčio. Kitas klausimas – Edvervitos investicijų pagrįstumas. Net Uspaskichų verslo samdyti auditoriai sako, kad tikroji rusiško verslo vertė yra neaiški. O dabar, dėl Rusijai taikomų sankcijų, iškyla ir papildomos rizikos. Visos šios investicijos į Rusiją vystytos jau po to, kai Uspaskichas Edvervitos kontrolę perleido Julijai ir Eduardui, savo vaikams iš pirmos santokos. Bet Viktoras sugrįžo. Kaip buvo jau ne kartą. Nuo praėjusių metų vasaros Viktoras Uspaskichas yra pagrindinis Edvervitos akcininkas. Per ją politikas valdo ir Vikonda Development, taigi ir milijonus į rusišką verslą išplukdytus iš Lietuvos. Visa tai – rusiškas verslas, kurio Uspaskichas atsisakyti nenori. Taigi pasižiūrėkime iš arčiau. Kas ta rusiška Vikonda, kas jos klientai ir kas ją sieja su Kremliui artimais bankais.
Rusiška Vikonda – tai du prekybos centrai su viešbučiais ir kino teatrais. Rusiškų įmonių dokumentai rodo, kad jos yra gavusios paramą iš Rusijos biudžeto ir paskolas iš režimui artimų bankų. Paskoliniai santykiai Uspaskichų šeimos verslą Rusijoje sieja su mažiausiai dviem bankais įtrauktais į tarptautinius sankcijų sąrašus. Tai Alfa Bank ir didžiausia Rusijos kredito institucija Sberbank. Ir tai ne viskas, kas Uspaskichų verslą Rusijoje sieja su sankcijų sąrašais. Sberbank taip pat nuomojasi patalpas viename iš rusiškos Vikondos prekybos centrų. Kaip ir Vkusna į točką. Keistas naujas darinys pakeitęs iš Rusijos pasitraukusį greito maisto tinklą McDonald's. Dar vienas žinomas nuomininkas – elektronikos prekybos tinklas M-Video, priklausantis Kremliui artimo oligarcho Michailo Gucerijevo sūnui. O Rusijos biudžeto lėšos, nors kuklios, Uspaskichų šeimos verslai skirtos su labai konkrečia paskirtimi – Cinema V. Taip vadinasi Vikondos kino teatrų tinklas Rusijoje. Rybinske įrengtas kino teatras iš Rusijos biudžeto gavo apie 10 milijonų rublių. Mainais į įsipareigojimą, kad mažiausiai pusė čia rodomų filmų bus sukurti Rusijoje. Anot Vilniaus universiteto dėstytojo, propagandos eksperto Viktoro Denisenko, Rusijos kino industrija jau seniai persipinusi su Kremliaus smegenų plovimo aparatu. Galima sakyti, kad ideologija, tas ideologinis poveikis Rusijoje, jis skverbėsi į visas gyvenimo sferas. Ir žinoma, menas arba meninė produkcija, pramoginė produkcija tikrai nėra išimtis. Ir kinas, ypač tas, kuris yra finansuojamas valstybės, na, tai jau yra pastebima, jis irgi atlieka tokį ideologinę funkciją. Jeigu mes pažiūrėtumėm, kam būdavo pastaruoju metu skiriami pinigai Rusijoje, nu, tai apie teisingi. Būtis ar ne, tai teisingi filmai apie Krymą, tarkime, apie Krymo tiltą, filmai, kurie įtvirtina tos ideologinius ar politinius naratyvus, kuriuos skleidžia Kremlius. Aš Viktoras Uspaskich, darbo partijos vadovas. Tiesą kalbu akis ir žadu tik tai, ką galiu įvykdyti, nes laikausiu duodą žodžių. Viktoras Uspaskichas viešai deklaruoja paramą Ukrainai ir smerkia Rusijos agresiją. Žinote, aš džiaugiuosi, kad nes pats pusiau ukrainietis, kad tai yra mano tėvo tėvynė, ten yra giminių, draugų, palaidotas mano brolis ten. Ukraina turi tiek daug draugų visame pasaulyje. Bet būtent pats Viktoras dabar kontroliuoja prekybos centrus Rusijoje, gaunančius pajamas iš sankcijų sąrašuose esančių bankų, Rusijos biudžeto ir su oligarchai susijusių verslų. Pats politikas tame problemos nemato. Nekelia problemų dabar, kai tokia situacija geopolitinė. O kam turi kelti problemą? Na, jūs Lietuvos pilietis, politikas, galutinis naudos gavėjas. Tai čia, na, tiesiog bankai, kiek žinau, labai atsargiai žiūri iš tos dalykus, ypač Lietuvoje. Jeigu domėsi, tai pasidomėk. Gal patarsi man, kaip man atsikratyti to verslą. Beje, į Rusiją plaukiantys lietuviško verslo pinigai nebūtinai ten ir pasilieka. Dalis šių pinigų per Rusiją keliauja į Tailandą. 2019 metais, siekdamas dar kartą tapti Europos parlamento nariu, Uspaskichas deklaravo pats iš Edvervitos pasiskolinęs daugiau nei 3 milijonus eurų. Tuo pat metu jis didelius pinigus nukreipė į Tailandą, kur, kaip pats sakė, investavo į verslą, vystantį štai šį poilsio kompleksą. Bet Uspaskicho pasiskolinti milijonai jau nebe jo rūpestis. Skolą iš politiko perėmė Rusijos kompanija Vikonda. Būtent ji investuoja ir į apartamentus Tailande. Anot mokesčių inspekcijos, jei tokiu būdu finansuojamos verslo savininko asmeninės reikmės, tai neteisėta. Jeigu, na, tarkim, yra deklaruojama, kad pagal sutartį formaliai paskolos tikslas yra verslui pagalba, o realiai, na, duomenys rodo, kad tos pajamos galutinio naudos gavėjo prasme patenka pas fizinius asmenis ir yra naudojamos privačių, na, interesų tenkinimui, tai be abejo formaliai sutartis, na, mokesčių turinio prasme yra ignoruojama ir tokio atveju atkuriamas yra tikrasis teisinių santykių turinys. Viktoras Uspaskichas neslepia mėgstantis leisti laiką Tailande. Užpernai politikas ten sutiko ir naujuosius metus. Bet paklaustas, ar pats naudojasi Tailando apartamentais, Uspaskichas to atskleisti nepanoro.
Paskutinį kartą bendravom, man atrodo, 19 metais apie jūsų investicijas Tailande ir jūs tada iš Advervitos 3 milijonus skolinotės, nu tiksliau 3 milijonus 100 tūkstančių eurų čia. Kiek pamenu, būtent investavimui Tailande tie pinigai buvo? Nesvarbu, kur investuota, ten buvo neįstota, kur ši problema. O, sakykit, jūs, tais, nežinau, beje, kaip čia teisingai pavadinti, ar butai, ar apartamentai Tailande, jūs jais pasinaudojatės? Čia mano reikalas, kaip aš naudojusiu, kaip aš jais nenaudojusiu, čia mano reikalas. Kaip suprantu, buvo paskolos perleidimo sutartis ir dabar jau rusiška įmonė už tą paskolą atsakinga, o ne jūs. Sekdami Viktoro Uspaskicho pėdsakais Rusijoje, aplankėme 4 valstybės. Lietuva, iš kurios į Rusiją iškeliavo milžiniški pinigai. Kipra, kur prieš pat juodosios buhalterijos skandalą įkurta slapta Uspaskichų šeimos kasa. Tailanda, kur nukeliavo milijoninės lėšos. Ir žinoma, Rusija, kur Uspaskichas susikūrė naują verslo imperiją ir kurios išsižadėti neketina. Net karo prieš Ukrainą akivaizdoje. Viešai deklaruodamas paramą Rusijos užpultai valstybei, politikas ramiai vysto verslą, kurio pajamos atkeliauja iš sankcijų sąrašuose figūruojančių klientų ir bankų. Viktoro Denisenko vertinimu, tai paprasčiausia veidmainystė. Kalbėt, kad na, mes palaikom Ukrainą, panašiai yra labai lengva, bet tikras palaikymas na, jis visada pasireiškia per realius veiksmus. Nesugebėjote su mane sutvarkyti. Silpni, nei proto, nei jėgos, nei psichikas, nei moralės pas jūs tiek nėra, kad mane nugalėtų. Eikit jūs, nafik. Kiek tu skiri pinigų? Kokia tavo pagalba? A tavo ko? A tavo kiek? Nuo savęs visą laikį pradėti. Kėrami pagalbinimu. Jūs tik mokat skaičiuoti kitur, o man nereikia skaičiuoti.